aš esu Rasa iš Pokyčio akademijos ir tiek iš savo asmeninės, tiek darbinės patirties labai atsakingai galiu pasakyti, kad finansiniai įsipareigojimai nėra vien dar vienas žingsnis link saulėtų išsvajotų nuo savų namų. Finansiniai įsipareigojimai yra vienas iš geriausių santykių išbandymo būdų. Todėl, kad susidūrę su sunkumais, vieni poroje dar labiau suglaudžia pečius, o kiti atsuka vieni kitiems nugaras. Ir kur be pažiūrėtume, ar gamtoje, ar ekonomikoje, taip pat ir poros santykiuose galime aptikti pakilimo ir nuosmukio ciklų. Ir kartais taip atsitinka, kad ateina laikas, kai poroje tampame silpni. Ir tuomet mus pasitinka depresija, agresija, nerimas, pyktis ir tai mes vadinam krizinių laikotarpių. Kas yra ta krizė ir kokį poveikį mums daro? Kaip tam tikri gyvenimo įvykiai įtakoja mūsų savijautą ir sveikatą? Kaip reaguoja vyrai ir kaip reaguoja moteris stresinėse situacijose? Kodėl stresas daro mūsų socialius ir kad tokio mums dovanojo kiekvienam gamta, kad įveiktume tos krizinius momentus ir galų gale, ką vienas dėl kito galima padaryti ir kas atsakingas už harmoniją poroje, kviečiu pakalbėti finansų savaitgalį. Jau nekantraujus pamatyti, na, kol susitiksim, kviečiu turėti mintį, kad nėra blogų situacijų, yra tik mūsų pasirinkimai, ką su tom situacijom daryti.